Labas, mama. Atsimenu, kaip vaikystėje tu man sekdavai pasaką apie Eglę Žalčių karalienę. Kiekvieną naktį, kai užmerkdavau akis, mačiau ją, stovinčią ant jūros kranto ir žvelgiančią raudonos putos atspindį vandenyje. Bet mano mažą širdelę virpino ne jos vėjo nubučiuotos, skausmo pervertos ašaros. Man svarbiausia buvo jos stiprybė. Net kai pasaulis sudužo kaip gintaro rūmai, ji išliko ištikima savo žodžiui. Šiandien aš esu ištikima pažadui duotam Lietuvai. Prisiekiau medžių viršūnėms, vėjo gūsiui, saulės spinduliams, kad saugosiu juos nuo nakties šešėlio. Žinau, tave tai gąsdina, bet nesijaudink, neatplauksiu pas tave kraujo puta, nes aš šaulė, stovinti ant gimtosios žemės pamatų. Mano priesaika tai ne ginklas, o tylus aidas, Amžius kovoja, laisvę laimėjo. kartojantis ištikimybės istoriją. Mano kulkos ne švinu pripildytos, o teisingų žodžių. Ir uniforma šiandien nesidabriniai šarvai ginantis nuo priešo kalavijo, bet bendrystės simbolis, pasakojantis apie drąsą. Mes ruošiamės ne karui, o mokomės padėti. Mokomės užkurti krosnį, kai žvarbė žiemos dieną kaimynui bus šalta, užrišti žaizdą, kai suskaus. Ir mokslai nuo to nenukenčia. Fizikos dėsnius apie šviesos sklidimą ir atoveiksmį mes pritaikome tikrame pasaulyje. Mūsų žinios remiasi ne tik vadovėliniais žodžiais, bet ir išgyventa patirtimi. Tai leidžia man būti kūrybingai, atskleisti savo menininkės širdį. Todėl stovėdama prieš kylančią vėliavą galiu tau pašnibždėti, kad čia nereikia fizinio stiprumo. Svarbiausia ne jėga rankose, o jėga širdyje. Štai čia, jaunųjų šaulių sąjungoje. Aš atradau Eglės stiprybę savyje. Ne ašarose, o veiksmuose. Ne praeities skausme, o ateities šviesoje. Ir kai jūra paglostys krantą, vėjas suvels mano plaukus, aš būsiu čia, apsaugoto draugų balsų ir šviesa jų akise. Mama, mes tai darome ne iš keršto priešui, o iš noro pažinti žmogų, saugoti gyvenimą ir tikėti, kad meilė stipresnė už baimę. Ir kai pažvelgiu į save, aš matau ją. Aš tapau Eglę, stovinčią tvirtai ir žvelgiančią į rytojų.